Jonava triatlonininkų sukvietė ketvirtą sezoną iš eilės. Šiemet čia vyko ketvirtas Lietuvos triatlono taurės etapas, kurio sportininkai stengiasi nepraleisti. Jonavoje nuolat laukia nelengvos, bet įdomios trasos. Kiekvienais metais žinom, kad šitas savaitgalis rezervuotas triatlonui ir dalyvaujam. Niekada Jonavos nepraleidau, tai trasą šiek tiek žinau ir visai laukiu. Visi tikriausiai žino dėl pagrindinio pirmojo kalniuko, tik išbėgus į bėgimo rungtį yra gana status kalniukas, kurį reikės įveikti 4 kartus šiandien. Kažkada prieš 3 metus buvo labai geras finišas čia pas mane, tai kažkaip optimistiškai nusiteikęs. Jonavoje bėgo, plaukė ir dviračių pedalus mynė ne tik profesionalai, bet ir mėgėjai. Vienu labiausiai intriguojančiu etapo akcentu tapo miesto akistata. Savotiški jos veidai Tauragės rajono meras Dovydas Kaminskas ir Jonavos miesto seniūnijos seniūnas Povilas Beišys. Jie rungėsi, kuris varžybose užims aukštesnę vietą. Turėjo vykti kitokią, vadinkim, dvikovą tarp miestų, mūsų meras ir Tauragės meras. Bet mūsų meras negali dalyvauti, nes nespės grįžti iš kelionės užsienyje, tai vadinkim, lieka man įrodyti, kad Jonava yra sportiškesnis miestas negu Tauragė. Povilas mačiau, tai taip, dabar jau, kadangi pamačiau, kad yra, tai yra noras. O žiūrėsim, nežinau jo galimybių, kiek jisai, kokia jo sportinė forma, bet reikės pasistengti. Pagrindinėje olimpinėje distancijoje sportininkai plaukė 1,5 dviračių, važiavo 40 ir bėgo 10 km. Tikslų savo didelių nekeliu, tiesiog norisi laikyti save už pavadžio, kad nepamiršti ir tiesiog judėti priekį toliau. Šio etapo tikiuosi išlaikyti panašią poziciją triatlono taurės ir bendroji įskaitai, kokį ir turiu, ir stengsiuosi neatsilikti nuo lyderės. Ir išlaikyti pastovų tempą viso varžybų metu. Triatlonininkai kovo dėl sekundžių pradėjo plaukimo rungtyje, kurioje buvo labai svarbi navigacija. Ne visi dalyviai gaivų ir šiltą Jonavos vandenį įveikė laisvų stiliumi. Kai kurie nusprendė plaukti krūtinę. Plaukimas tai yra mano, kaip sakyta, achilo kulnas, mažiausiai tam skirta laiko, tai šiandien tikslingai plaukiau be hidrokostiumo, nes plaukiau krūtinę. Gal kitiem ir atrodo šiek tiek juokingai, bet krūtinė praplaukęs tikrai jaučiuosi gyvesnis ir turiu daugiau jėgų dviračiui ir bėgimui. Toks stailas trasos šitos plaukimo, tai man visai priimtas, kadangi plaukimas yra pakankamai toli iki pirmo bujaus, nėra kažkokių posūkių, tai va per tą laiką viskas labai išsidiferencijuoja, tai visi sportininkai. Nes jeigu būna arti pirmas bujus, pakankamai visi dar turi tos energijos, jėgų ir tas pirmas užsisukimas dažniausiai būna vieni per kitų galvas lipa. Tai va tas, kad toli tas pirmas bujus buvo, tai labai gerai. Plaukiau visą laiką paskui Butrimavičių, tai buvo toks vienas iš tikslų, sakyt, padraftinti. Aš kažkaip šį kartą plaukiau ir pasirinkau tokią, nežinau, trajektoriją, kad nebuvo daug žmonių, tai gana laisvai savo pasimėgaudama plaukiau. Tai kažkaip nesukėlė labai daug keblumo šita trasa. Vandenyje prasidėjo ir kova tarp Tauragės ir Jonavos miestų. Vadinkim plaukime, aš jį tikslingai paleidau į priekį ir mačiau, kaip jisai plaukė, tai paskui pavyko apsilenkti, o toliau nesimatė. Tai neblogai pradėjau ir man atrodo visai viskas sklandžiai. Šiaip svarbiausia akiniai nerasojo šiandien, tai labai džiaugiausi. Tai buvo galima sklandžiai matyti trasą, matyti šalia plaučiančius plaučiukus, tai buvo baganėtinai sklandžiai. Aišku, čia tas taip pat pirmą kartą teko išlipti iš vandens po vieno rato. Tai paskui pažiūrėjau, kad atgal reikėjo pradėti plaukti, kad truputėlį uždusęs buvo, tai truputėlį palsėjau ir nieko, toliau antras ratas. Olimpinėje distancijoje su Jonavos vandeniu ir varžovėmis geriausiai susitvarkė Inga Paplauskė. Antra buvo Ieva Urbonavičiūtė. Tarp vyrų pirmavo Tautvydas Kopūstas. Laurynas Mykolaitis iš vandens išlipo ketvirtas. Plaukimas iš tų sporto šakos, kur labai labai imlus laikui. Labai reikia daug treniruotis, kad tas sekundės nukarpyti. Tai va, tos kilometrus reikia rinkti, susirinkti, kad per varžybas patogiai jaustumėsi, kad nebūtų tokio sunkaus kvėpavimo. Iš plaukimo į dviračius tranzito zoną, man tai yra jinai kaip zen zona. Aš nežinau, aš turėčiau ten būti labai greita, nu kaip ir visi, bet aš ten užtrunku, nes deduosi kojines, kažką pamirštu, pavyzdžiui, šiam pamiršau akinius. Ir nėra labai jinai tokia rami man, kaip turėtų būti, aš ten blaškausiu, tai tikrai suprantu, kad yra kur padirbėti. Iš vandens iššokę sportininkai sėdo ant dviračių. Vieniems kalvota trasa pasirodė sudėtinga, kitiems nesunkė.
Dalyviai džiaugiasi smagiais nusileidimais, kai pavykdavo įsibėgėti iki 60 km per valandą. Su dviračiu norėjau bent 30 km per valandą palaikyti greitį. Nepavyko, pavyko apie 29 km per valandą. Buvo kalvelių įvairių, tai va, ne maksimaliai išnaudotas planas, bet viskas gerai. Du ratai tokie, ta trasa ganėtinai kalvota, bet buvo ir nusileidimų, labai smagus nusileidimas Jonavoj pačioj, ten gal kokį 50-60 km per valandą iš visai. Iš viso buvo apie 44-45 km, o šiaip dažniausiai būna 40 km dviračių trasa. Gal didelių kalnų ir nebuvo, tik keletas, bet antroje dalyje rato yra pastovus sukilimas, bent aš jį jaučiau. Ir jinai buvo gana sudėtinga, bet kažkaip nusiteikus ir supratus, kad dar reikės bėgti, susitvarkai ir pabaigi tą trasą. Prieš bėgimą pirmavo Inga Paplauskė ir Marijus Butrimavičius. Šios rungties trasoje taip pat netrūko pakilimų. Sportininkus gąsdino gana status ir sudėtingas kalniukas, kurį dalyviams teko įveikti 4 kartus. Jonavoj turbūt, jeigu visų dalyvių paklaustume, tai visi labiausiai nelaukia bėgimo, tai net ir plaukdamas ir važiuodamas dviračiu visi galvoja apie bėgimą, apie tas 4 kalnus, tai dviratis tiek negazdina Jonavoj, kiek bėgimo trasa. Čia tas kalniukas labai, kaip sakyt, daug ką pasako apie sportininkus. Kiek jie įdėjo prieš tai treniruočių, kad į tą kalniuką užliptų 4 kartus. Kažkaip pirmi 3 kartai tie užlipimai dar buvo pakankamai kontroliuojami, bet paskutinis 4 jau buvo visiškai. Pamačiau prieš save sieną, kaip sakyti, jau vos į tą kalniuką jau taip, paskutinės jėgas teko atiduoti. Jie nėra baisūs, bet jie yra gana sudėtingi. Kai bėgi pirmąją kalniuko atkarpą, galvoji, o įveikiau, kaip gerai dar atsigėriau vandens ir tu matai, kad jis dar nesibaigia. Kad laukia dar tiek pat ir tada pagalvoji, kiek ratų liko ir kiek dar tokių pačių atkarpų, kyla visokie klausimai. Gal čia skaičiuoti, ar aš lėtėjau tą kalniuką, ar aš greitėjau, nežinau, kas vyksta ir pagrindė yra nesustoti. Taip ir su vienu kolega bėgom ir mačiau, kad jau žmogus beveik eina, apšalia žmonės irgi keletas žmonių ėjo. Ir sakau, laikyk ir nesustok, tu gali. Tai labai faina, kai vieni kitus paskatinam. Teko ir paeiti, prisipažinsiu, tai nieko. Svarbiausia, taupyti jėgas visai distancijai. O būna, kad į vieną kalną įbėgi ir paskui likusius 2 km būna tiesiog toks visas išsunktas ir sunku bėgti. Kalvota trasa tapo joje besitreniruojančių šeimininkų pranašumu. Namų sienas pavyko apginti ir miestų dvikovo laimėjusiam Jonavos seniūnui. Bėgimo trasoje žinau visą laiką, kad bus daug einančių ir tikrai galima apsilenkti ne vieną varžovą, nes mes tikrai bėgdami tikslingai visą laiką įtraukiam šitą kalną į treniruočių maršrutą, nes žinom, kad bus etapas, vyksta Jonavoje ne tik triatlonas, vyksta ir bėgimo varžybos būtent šito kalnu, tai mes jau jį puikiai pažįstam, žinom, kokia jisai ilgio, tai faktas, kad jonaviečiams bėgimo trasą įveikti yra lengviau negu kitiems. Aš žinau, Povilas šiandien 10 minučių anksčiau atbėgo, tai sveikinu Povilą. Dvejojau ar dalyvauti, bet turėjom spaudos konferenciją 2 dienas prieš startą ir buvo atvykęs Tauragės meras. Jis pasidžiaugė, kad nėra mūsų mero Mindaugo, kuris jo neaplenks, tai pamaniau, kad mūsų mero nėra, tai reikia, kad kažkas jį aplenktų, tai dalyvavau ir namų sienas apgintos. Olimpinėje distancijoje triumfavo Inga Paplauskė, aplenkusi Viktorija Kalvelytė ir Ieva Urbonavičiūtė. Tarp vyrų nugalėjo sezono lyderis Tautvydas Barštys. Jis už nugaros paliko Marijų Butrimavičių bei Tautvydą Kopūstą. Laurynas Mykolaitis užėmė 7 vietą. Tiesiog stebiu save ir noriu būti, sakym, geresnis negu buvau vakar, taip? Į nieką stengiuosi nesikoncentruoti, kitus sportininkus nėra jokių tikslų kažką aplenkti, bet tiesiog vat, norisi daryti proveržį. Kaip ir prieš startą galvojau išsilaikyti tarp lyderių, tai taip ir likau tarp lyderių. Stengiausi, neatleidau ir dirbau iki galo. Vyrų sprinto distancijoje pirmą vietą iškovojo Lukas Prokopavičius. Neįtikėtina drama vyko dėl pergalės moterų įskaitoje. Joje ilgą laiką pirmavusi Beatričė Vinciūnaitė liko trečia. Pergalė džiaugiasi pirmą kartą nugalėtoje tapusi Rūta Juškevičiūtė. Niekada neturėjau pirmos vietos, turbūt gal tik kartą ir tik savo amžiaus grupėje turėjau prizinę. Tai vertinu labai gerai, tikrai nesitikėjau. Šiaip buvo labai sunku bėgime, bet kažkaip turbūt varžovėm buvo šiek tiek dar sunkiau. Kai bus pirmos vietas, gavos trečia,
bet mačiau savo klaidas ir mačiau pakačiam dviračiuose visiškai nesiminę, kažkaip tikėjaus daug didesnio greičio, bet tikiuosi su daugiau dar treniruočiau vėl pasikelti formą iki tokio, kokio buvo sezono pradžiai. Žinau, kad jis bus sunkus, kad bėgimas bus sunkus, tai kažkokio didelių tikslų neturėjau. Labiau norėjau išbandyti savo naują dviratį, visą bendrą distanciją 7 minutėm greičiau negu praeitais metais. Tai kaip ir džiugina. Norėjau 5 minutėm greičiau, gavosi 7, reiškia visai gerai. Pasibaigus Jonavos etapui, triatlonininkai veja šalin mintis apie poilsį. Braižo ne tik šio, bet ir kito sezono planus. Tolimesni planai bus pusė Ironmano Italijoje, rugsėjo mėnesį. Labai norėčiau sudalyvauti olimpinį, taip pat norėčiau kada nors padaryti Ironmaną, dar kokias po 10 metų galbūt, jeigu dar sportuosiu, nes tai vienas iš mano tikslų, nes tai atrodo labai įdomi distancija ir daug reikia iškentėti, tiek pasiruošti psichologiškai, tiek fiziškai, tai būtų įdomu pabandyti. Birželio 13 dieną Otepos etapas Ironman, pusė Ironman. Tenksiu, turiu dar metus laiko, tai reiks numesti 70 kg, pasiruošti truputėlį geriau ir ten stengsiu parodyti gerą rezultatą. Dabar pusės Ironmano tas vadinamas su ilgesnė distancija, paskiau veisėjai ir paskutinis etapas Druskininkuose. Tai va to visuos etapus ir sudėliojo. Patyrę sportininkai konkurencijos nesibaimina ir negaili patarimų norintiems, bet nesiryštantiems dalyvauti triatlono varžybose. Tai geriausiai pradėti nuo tų trumpesnių distancijose ir žiūrėti, kaip su šeima susitari, kaip su savo kūnu susitari. Ar kūnas leidžia? Galima pradėti, tarkim, nuo estafetės. Aš pradėjau nuo estafetės, mane čia įsiviliojo praplaukti, nes reikia plaukikės. Po to išbandžiau trifono distanciją ir va jau dabar antrą sezoną jau sprintė. Trifonas yra ta rungtis, vadinkim, kur susipažinimui su triatlonu yra idealus variantas, tai ypatingai tuos perėjimus pajaust, ką reiškia išlipus iš vandens sėsti ant dviračio, nulipus nuo dviračio pradėti bėgti. Nedaryti per anksti per daug, nes tada dažniausiai būna sunku labai ir paskui galbūt sunku prisiversti dalyvauti kitose etapuose. Aš pati taip pradėjau nuo sprinto, plaukiau su nardymo kostiumu, tai nelabai svarbu ta visa įranga, apranga, svarbiausia tiesiog norėti ir pabandyti. Tai pradžiai galbūt mėgauti sportą, nes siek tokių aukštų tikslų, galbūt turėti vairesnės treniruotės, ypač jeigu jaunesnio amžius, tai galbūt kokius dėti žaidimus į treniruotės, kad būtų ko įdomiau. Kai kažkas tave skatina dalyvauti ir siūlo ir kviečia, priimti tą kvietimą ir tikrai pabandyti. Rugpjūtį triatlonininkų laukia du Lietuvos taurės etapai. 4 dieną Girdžiuose, o 17-ąją Veisiejuose.